per Lietuvą ritantis gripo epidemijai ir neslūgstant ūmių viršutinių kvėpavimo takų infekcijų bangai, medikai patarė labiau rūpintis savo ir kitų saugumu. Būtina paisyti asmeninės higienos, saugotis kosinčių, sloguojančių, sergant neiti į darbą, be reikalo nevarstyti poliklinikų durų. Visose žmonių susibūrimo vietose patartina naudoti veido kaukę, apsisaugoti nuo virusų ir bakterijų. Namuose, apsaugant namiškius, reikėtų laikyti savo šakutę, peilį, stiklinę atskirai nuo jų ir naudotis tik tomis, kad kiti šeimos nariai nesinaudotų tais pačiais įrankiais. Kosulys, pasak medikų, normalus reiškinys pirmąją savaitę, tad pakanka atsikosėjimą lengvinančių priemonių. Kosulys tai yra mūsų apsauginė reakcija. Tai, galima pasakyti, sargybinis šuo, kuris padeda mums išvalyti iš mūsų bronchų ir plaučių dulkes, virusus ir gleivės, kurios ten susikaupia, jeigu prasideda liga. Dėl kosulio nereikėtų skubėti, jeigu jisai prasidėjo. Jeigu tai yra virusinis susirgymas pati pradžia, tai tikrai nieko blogo, kad jisai nepuola bėgti į polikliniką, o nueina į vaistinę, gal su vaistininku pasikonsultuoja, nusiperka ten tų arbatų, atsikosimą lengvinančių, ten sirupų, ten slogą gydo, ten jeigu gerklės kažkoks skausmas, taip, galima galų gale net ir nuo kosulio atsikosimui pagerinančių tablečių galima nusipirkti. Jeigu atsirado kosulys, arbatos, skyšiai, galima vartoti fitopreparatus. Čiobrelis stiprina imuninę sistemą, gerina bendrą savijautą, atpalaiduoja periferinės kraujagyslės ir lengvina atsikosėjimą. Čiobrelis ateivis nuo viduržemio jūros, dar senovės Romos laikais ir iki šių dienų žinomas kaip gamtos antibiotikas. Jeigu jūs matytumėt jo tyrimus, reiškia, kada naudojame stafilokokai, streptokokai, petri lėkštelėse užsėjami jie ir žiūrima, kaip veikia kažkokios medžiagos, kaip žudo jos, tai čiobrelis vienas iš lyderių. Jis turi timolį, tokie eterinė aliejus, kvepia, žinot kaip, tai jisai tas timolis yra kaip fenolis, cheminis junginys, kun gan stiprus antiseptikas. Cheminis antiseptikas, tai reiškia, nugalė net, reiškia, sintetinį antiseptiką. Todėl čiobrelis yra, buvo naudojamas kokliušui gydyti spazminiam kosuliam nuimti. Todėl, reiškia, čiobrelį reikėtų ne tik galvoti, kad jis, toks švelni priemonė, gan vaikiška ir visokie ir sirupai egzistuoja ir taip toliau, bet reikia pagalvoti, kad tinka ir suaugusiam, ir tikrai, jeigu kas turi problemų su kosuliu, ir jeigu dar kosulys iš virškinimo trakto, nes irgi reikia atkreipti dėmesį, žmogus turi visokius refliuksus, gleivės susikupia ir visa kita, neteisingai valgo, tai va čiobrelis gerina ir virškinimą, ir kvėpavimą. Čiobrelis sirupo forma dar labiau padeda skystinti ir minkštinti kosulį. Aštraus skonio čiobrelis veikia ir tonizuoja plaučių sistemą, skatina išsivalymą, naikina bakterijas. Jisai yra vartojamas, irgi reikėtų įvartoti ilgesnį laiko tarpą, sakyčiau. Ne tik, nes tas gėrimas, pavyzdžiui, kokio nors sirupo su čiobreliu, ir tris dienas kokias, man atrodo, labai naivus. Tai yra per daug mažai. Tada pasveiktų ir nuo šilto vandens. Vėlgi reikėtų naudoti, reiškia, gal bent vaikui mažiausiai 10 dienų, saugusiam 2 savaitės, net ir nekosint, bet pagerinant po to. Lietuvoje siaučiant gripui dažnėja ir jo komplikacijų, vyraujančios plaučių uždegimai. Medikai patarė kreiptis į kosulys varginantis ir tęsiasi ilgiau nei savaitę, ar sergate lėtinėmis ligomis. Tai jeigu jau yra tokie simptomai kaip temperatūra nebūtinai, kad labai aukšta, jinai gali būti ir neaukšta temperatūra, bet jeigu neaukšta, tai jinai ilgai jau laikosi. Yra kosulys toksai, žmogui trukdantis gyventi, ne tai, kad ten pakosti, bet jau toks tikrai rimčiau kosintis, trukdantis jam galų galiai ir buityje, ir darbe, ir savijauta bendra, vis tik tai intoksikacijos požymiai jau atsiranda, tai jau tada tikrai verta kreiptis pas gydytoją. Negydyto ar blogai gydyto plaučių uždegimo komplikacijos, tai jau čia eina kartu kvėpavimo nepakankamumo požymiai būna, gali pleuritas išsivystyti, gali paskui net širdies raumens pakenkimai atsirasti. Peršalus ir kosint svarbus vaistinių augalų poveikis imuniniai sistemai ir atsikosėjimui. Sergant kvėpavimo takų ligomis dažnai gaminasi per daug ir per tirštų gleivių, tad padeda vaistažolių arbatos, turinčios eterinių aliejų, biologiškai aktyvių medžiagų, kovojančių su virusais ir bakterijomis. Dauguma vaistažolių vertinamos dėl veiksmingumo ir žymiai mažesnės pašalinio poveikio rizikos nei sintetinių preparatų.
Pertusinas yra tradicinis augalinis vaistinis preparatas, pagamintas iš čiobrelio ekstrakto, skirtas atsikosėjimui lengvinti. Pertusinas forte yra skirtas suaugusiam ir vaikams nuo 12 metų. Jame yra didesnė koncentracija čiobrelio ekstrakto. Tai tradicinis augalinis vaistinis preparatas, vartojamas pagal nurodytas indikacijas, išimtinai remiantis ilgalaikėmis vartojimo tradicijomis. Pertusinas forte yra vartojamas po arbatinį šaukštelį nuo 3 iki 5 kartų per dieną, čia bus suaugusiam ir vaikams nuo 12 metų. Pertusinas paprastas, naudojamas po desertinį šaukštelį, taip pat nuo 3 iki 5 kartų per dieną. Jei vartojant šio vaistinio preparato simptomai neišnyksta, per savaitę būtina pasitarti su gydytoju arba vaistininku. Prašome įdėmiai perskaityti pakuotės lapelį ir vaistą vartoti kaip nurodyta. Netinkamai vartojamas vaistas gali pakenkti jūsų sveikatai.